Labas, Audriu. Sveikas, Algi, sveiki visi. Ačiū, kad remiat. Jūsų dėmesį į klausimų atsakymų laidą. Prieš tai truputis paaiškinimo, kaip mes ketinam ją daryti, klausimai, kurie kartosis tavo bus atsakyti. Taip? Yra klausimų dėl mūsų su Audrium santykių, dėl ten kanalų, ten yra tuose klausimus ir toksiškumo. Aš pradžioj pasakysiu, mes tos klausimus neatsakysim, jo. Pas mus viskas yra ok, bet savo ruoštu aš pažymėsiu, kad tiems iš jūsų, kurie sako, kad va čia mes visiškai su Audrium nesutariam, tai čia žmogaus prigimtis tokia, kai jis mato kauros blogo, tai jis iš karto mato. Kad mes su juo sutariam, kaip jūs šiaip jau matot, daugiau negu ten 70 ar net daugiau procentų, tai o kartais pasiginčiam dėl kažkokių dalykų, kas sudaro tik nedidelę dalį mūsų podcast'o. Tai vat tą turėkit omeny, ar aš teisingai sakau? Teisingai sakau, kad visiems sektų tie bendradarbiauti kaip mums, žinai, nes... Bošimt, jo. Jo, ir dar vienas dalykas, vėlgi, tenai visi tie klausimai, žinai, kiek aš paukoju Ukrainai ir smulkiai... Asmeninius nesakau. Jo, kur tai, kabra, nepykit, bet aš nesigėliu. Kadangi apie tai užsiminta, tai supyksiu, nes ar nesupyksiu, bet aš žinau, kad jis aukoja daug. Tai va, gerai, Edvardas klausia, kodėl Rusijos visuomenė taip yra lengva išplauti smegenis? Ar Lietuvoje nebūtų tas pats su visuomenė, jeigu pas mus būtų sunaikinta visą laisvą žiniasklaidą? Ir prieš mums atsakant, Arnas, pas mus 50 metų buvo sunaikinta visą laisvą žiniasklaidą, bet mes nepasimovėme, esame kitokie. Aš su Arnu visiškai sutinku. Tas taip, bet šiaip jau išplauti smegenis galima bet kuriai visuomeniai, o tiesiog priklauso nuo plovimo, sakykim, tai profesionalumo ir intensyvumo. Nes yra gerai žinoma visų tų viešųjų ryšių specialistų, kad savarankiškai protauja 15-20% visuomenės, o likusi dalis yra ta, kuri sudaro auditoriją ir rinką visiems reklamos agentūrom, viešųjų ryšių agentūrom, propagandai, žiniasklaidai ir kam tik tai nori. Čia tiesiog vienintelės, iš tikrųjų vienintelės vaizdas nuo to, tai yra tikrai laisva žiniasklaida ta prasme, kad jie ne tik valdžia nekontroliuoja, juos te kontroliuoja ir visokios vadinamos nevyriausybinės organizacijos sėdinčios ant vyriausybės paramos, daugelė, žinai, kur pradeda ten kažkas kitaip įsireiškia, supranti, iškart pradedama pjudyti, supranti, kad jisai fašistai, rasistai, tenai dar ten kažkokie ir panašiai. Anksčiau tai buvo įmanoma, kadangi, na, jeigu taip realiai, tai iki atsirandant socialiniam tinklam ir internetu, tiesiog, iki atsirandant būtent socialiniam tinklam, internetas anksčiau atsirado, sakyti, kad buvo žodžio laisvė, aš nedrįščiau, buvo žiniasklaidos laisvė. Bet eilinis pilietis, jo balsas būdavo praktiškai negirdimas toliau savo virtuvės ribų. Ir aš labai gerai atsimenu seną žurnalistų patarlę. Jeigu nepatinka, tai galėsi atsistėti prie kioskų ir aiškinti kiekvienam perkančiam laikraštį, kad ten netiesa parašyta. Dabar, kada atsirado visokie Facebook'ai, Twitter'ai, TikTok'ai ir kiti dalykai, kur kiekvienas ir YouTube'ai, kur kiekvienas gali susikurti savo kanalą, jeigu jis yra pakankamai protingas, įdomus ir turintis ką pasakyti. Iš tikrųjų, žodžio laisvė atsirado. Ir ačiū Dievui, ne kol kas laikosi, nors pastovėje atsiranda norinčių tą dalyką vienu ar kitų būdu apriboti. Bet čia jau tiek to. Ribot kažkiek reikia įstatymo. Plok, tai, Algi, tai jeigu yra pažeidžiamas įstatymas... Gerai. Matas, sveiki, dėkui už laidas, dėkui už žemimą. Ką manote apie Vokietijos karių nenorą tarnauti Lietuvoje? Aš juos suprantu, aš esu Twitter'e užtikęs tokią diskusiją, kur tenai buvo kalba, būtent apie šitą dalyką, žinai. Vokiečių dar esame? Jo. Ir ten keli vokietukai, karininkai parašė, kad aš taip pasi nieko prieš važiuoju tarnauti į Lietuvą, bet mano žmona kategoriškai prieš, nes jeigu išvažiuos čia 2 ar 3 metam, nu kiek ta rotacija bus, pasien trūksta karjera. Ir tai šiaip jau yra suprantamas argumentas, nes važiuoti be šeimos jisai nenori. O palikti taip, kad žmona lieka pas Vokietijoje daryti karjerą, o vaikai kur, pas motiną ar tėvą ar dar kažką. Tai yra šitas dalykas. Vokiečiai... Tai jinai verktinė, taip išeina. Matai, žiūrėk, yra keli dalykai. Pirmiausia, tarkim, Amerikos kariškų žmonos, jos a priori žino, kad reikės važiuoti kažkur tai į užsienius. Nes Amerikos kariškiai pastovi rotuojasi per bazes visam pasaulyje ir amerikietė žmona ištekanti ten nepriklausomai nuo to, ar būtų karininkas, ar tai būtų seržantas, nežino, kad jinai važiuos per garnizonus. Ir ten yra atidirbta visa sistema, žinai, šito dalyko, kaip tada, kaip priimti naujai atvažiavusius, mokyti ir kitus dalykus. Vokiečiam tai yra visiška naujovė. Ir aš tikrai suprantu tą jų tokį, kodėl mes čia turėtume kažkur tai važiuoti, daryti dar kažką, tai tolbu, kad vokiečiai, nu, juos išaukliojo pacifistais. Ir jeigu dar karininkas, jisai vis tiek karininkas, tai ponia karininkienė labai dažnai yra visiška, kai sakoma, savo terpės atstovė. Reitinai mintis, kad važiuot kažkur dekariaut su Rusija, nu kas per marazmą, žinai. Okay. Ar Arnui pasakysi, kiek tuo metu?
Kiek tau metų pasakysi, Arnui klausia? Nu, man, čia, man kiek metų? Čia asmenis klausimas, sakė, man neatsakysim, bet jis netoks jau ir piktybės. Jesus fucking. Tam šeši tau palauk dabar kiek? Jo, 56. Gerai, aplamis makto rašo pas tavo. Palauk, net ne, baigčiau pasijauninau. Šiam penktų gimimo, tai čia bus kiek? 58 jau? Daug, senukas. Jo, aš jau senis. Taip, praleidžiam. Kai gražiai barzda. Praleidžiam šitą klausimą dėl kanalo, kaip ir sakėm. Taip, dabar Tomas, ką Lietuvos žmonės gali daryti, norint kovoti su Baltaruskiu ir Driskiu bandomis ir Marijomis Driskiu automobiliu? Jeigu aš taip suprantu, kalba apie būtent tuos atvažiavusius pas mus legaliai dirbti. Pirmas dalykas, kalbėkime lietuviškai. O tiesiog, kalbėkime lietuviškai. Kaip Ukrainoje, rusiškai nieks nekalba. Jo. Jisai tau kažką, tai žinai, jie nepanimaju, o tu jam toliau aiškink lietuviškai, kad blogai, kad nesupranti. Labai įdomus dalykas. Aš pastebėjau, kad jeigu Bolt atvažiuoja vairuotojas, tenai koks nors Muhamedas arba nu, Džamšutas, nors Džamšuto dar nebuvo tokio, jie bent jau labą dieną, viso gero, ačiū už važiavimą, moka pasakyti. Ten daugiau, aišku, tenai jau jie, kaip matos, kai jeigu pasimeta, kur važiuoti, jie paklausia rusiškai. Mhm. Bet tos standartinės frazės pas juos jau yra išmoktos. Mhm. O jeigu atvažiuoja Vanatolijai, ar kaip ten tie baltarusiai visokie sakosi, nu ne velnė, jisai dobra įdėjant blemba. Žmicarim. Jo, jie jau, klausyk, žiūrėk, aš suprantu, pabėgėliai buvo. Pirmi mėnesiai dar kažkas tai, žinai. Nu, čia ukrainiečiai. Jo, tvarko, žinai. Bet, žinai, kaip praėjus metam laiko, pusantrų metų, jie iki šiol supranti nei bum bum, lietuviškai. Kaip aš stebiu, supranti visiškai sąmoningai šitam Instagram'e, ten visokias belaruskės, to Europos humanitarinio universiteto studentės, jau tiesa absolventės, jau seniai, žinai, kurio šia sėdi, žinai, gyvena Lietuvoje, laukia ten tų, nežinau, kad jos gautų tą leidimą nuolat gyventi Europos Sąjungą ir paskui galėtų važiuoti kokios savo Prancūzijas mylimas. Mm. Tai man esu pastovė, žinai, maždaug, aš noriu, aš jau neišsinomuoti būtą, ten žvėrinė jinai noris, manau, jai žvėrinas arba antakalnis, kad turėjo žemas lygis, supranti. Aš su manim nekalba rusiškai, supranti, nacionalistai, bet natūraliai, žinai. Nu, tai, klausyk, žinai, tai vienintelis dalykas, ateina to, kas supranti, žinai, pifa. Dar kartu, iš kur jinai, iš kokios šalies? Baltarusija. Prie to sakau, turėkau, jinai čia baigė universitetą. Mhm. Prasai, jinai čia gyveno kokius minimum 6-7 metus. Ne iki šiol piktinasi, kad su ją lietuviai drįsta kalbėti lietuviškai. Tai pritardamas visiškai tam, ką sako Audrius, aš dar pasakysiu dėl baltarusių. Tų baltarų, aš labai paprastas būsiu. Ačiū Dievui Lietuvoj, Lietuvos valdžia jau pradeda suprasti, kokia grėsmė yra litvinizmas. Ačiū Dievui, net Raimondas Lopata, kuris tarsi anksčiau to nebūtų pasakęs tai, kai jis pasakė visai nesiniai. Bet aš labai norėčiau, kad greičiau ateitų laikas, kai valdžia supras dar ir dar toliau savo supratimu. Kitaip sakant, jeigu pamatėjai, kad Baltarusis čia iš Vipendrivaica ir sako ne Litva, o Lietuva, kas yra žymiai ne taip nekaltai atrodo, kaip gali nuskambėti. Čia yra, supranta. Jie puikiai supranta, ką jie daro sąmoningai, sakydami Lietuva, jie atima iš mūsų Lietuvos pavadinimą, nes jie žino, kad jie baltarusiškai yra Litva. Tai aš paprastai sakau, pamatai tokį, raus. Arba bent jau nepratesti ten tą vytną žytlį, sakai, jisai ten su kakos, kiek ten jį turi. Matai. Jo neduoti reikia. Jiem galima duoti humanitarinę vizą, bet humanitarinė vizą jiem neleidžia bastytis po visą Europą. Jie svajoja gauti tą nuolatinį leidimą gyventi. Jie gavę tą humanitarinę vizą ar tą nuolatinį gyventi. Yra skirtingi dalykai. Okay, bet jeigu tą ar kitą gavę, jie turi teisinai valstybei kreiptis teismą. Nu taip, yra tas dalykas, bet matai, jeigu jie gauna tą leidimą nuolat gyventi, jie tampa praktiškai beveik kaip Europos Sąjungos naminukais. Taip. Ir jie labai remiai supranti, mėžiasi, tiesa, kad dažniausiai įsimėžia Lietuvos, bet arba čia gyvena, jau tokie, žinai, vos ne vietiniai tampa. Humanitarinė vizą yra biškai kitas dalykas. Tada jisai tokio ant paukščiuko teisų, nes reikia kasmet pratesinėti. Matas klausia, kas susprogdino Bražuolės tiltą? Ui, šiaip galėčiau pasakyti, kad žinoma ne aš, bet aš tikrųjų nežinau. Okay. Ir tas klausimas jisai liko neatsakytas ir netgi tie pareigūnai, kurie atsimenu nais laikais sakė, kad maždaug mes žinom, kas čia susprogdino, net privačiai klausant tai kas pasakyti, tai visi supranta maždaug.
Aš manau, kad taip ir liko neįsiaiškinta. Arnas, kodėl jūsų nuomonė Rusija vis dar sugeba gyventi pakankamai normalų civilinį gyvenimą? Ta prasme, kad karas nesijaučia ir jie ne tik nemobilizavo milijonų, kaip ir antrą pasaulinį, bet tai tiesiog tampa regioniniu karu, kurį net pralaimėjęs Ruskinas kaip po toks egzistuos ir kels mums pastovi egzistencinę grėsmę. Žiūrėkit, pirmiausia, Rusija jau pradeda jausti, kad karas vyksta. Čia visai šviežia buvo apklausa maždaug, kokios problemos labiausiai jaudina rusus. Tai 46% pasakė, kad juos jaudina maisto produktų ir kitų būtiniausių prekių kaino kilimas. Tai jau yra tiesioginė sankcijų pasekmė. Toliau juos ten jaudina tenai tas socialinis nesaugumas jausmas, kuris yra atsiradęs, aš manau, irgi didelį dalimį įtakojamas karo, o tur trečioje vietoje, kas ten dedasi, nu, kaip jie vadina, specialioje karinio operacijoje. Mhm. Bet iš esmės pirmi trys klausimai, kurie juos labiausiai jaudina, tai yra būtent tai, kad karo pasekoje pradeda žemėti jų pragyvenimo lygmo. Tas dalykas yra, tai dar ne tiek, kiek mes norėtume, tai jau pradeda jaustis. Mhm. Aš savo ruoštų, aš sakau tokį